Ir vyrai ką darydavo? Jie eidavo mušynė, kaip sakydavo. Tai jie nu, varžydavosi, kieno kiaušinis drūtesnis. Ir tai būdavo jau daroma paprastai antrą Velykų dieną. Pirmą Velykų dieną visi ilsisi, visi švenčia, visi grįžia iš bažnyčios, pavargę, čia pavalgę sočiai pirmą kartą po 7 savaičių. Taigi būdavo pasninkas 7 savaičių. Na, o vaikai tai ridendavo. O ridendavo, mes tai pavyzdžiui neturėjom jokių lovelių. Mes nuo kalniuko nueidavom ten, paprastai būdavo arba nutirpę sniegas, jeigu vėlyvos Velykos, taip kaip šiemet, o jeigu ankstyvos, tai mes ten netgi ir tirpindavom iš anksto, ten nupildavom kokiu vandeniu, kad ta jau būtų kur ridenti tuos kiaušinius. Ridendavom ir jeigu paliečia svetimą kiaušinį, nuriedėjęs kiaušinis mano, tai aš jį pasiimu. Ir kadangi dar mes eidavom ir per kaimą prisikiaušiniaudavom pilną krepšį ir dar išloždavom paskui tokiu būdu, aš dabar neprisimenu, kur tie kiaušiniai dingdavo, nes jų tikrai buvo labai, tiesiog buvo didelės tos šeimos, gal suvalgydavom. Neatsimenu, kad tai būdavo kankinė, kaip dabar, kur dėtos kiaušinius lieka, aš nešu paukščiams ten nulupu, sutrupinu, kad jie sulestų, nu, kažkaip ranka nekyla išmesti. Na, o tada neatsimenu, kad ten mums labai būdavo vargas juos suvalgyti, bet jų būdavo didelės galybės atsirasdavo namuose. Na, aišku, mūsų išeidavo kiaušiniai, kiti atsirasdavo ir labai mėgdavom žiūrėti, kur jau ten gražesni, kokioj sodyboj, tai ten į tą. Ir atsimenu, jau vienais metais žiūrim, jau mes sutinkam kiaušiniautojai, vienas grupė sutinka, kita grupė vaikų. Ir žiūrim, jų krepšiuose yra saldainių. Tai čia buvo toks stebuklas. Greit sakykit, kur dalina saldainius. Ir jau mes tada nosies tiesumu pirmiausiai į tą namą, kad jau ten ne kiaušinius kažkokius atsibodusius, bet kiaušinius saldainių duoda. Tai būdavo įvykis. Na tai va, tai tokie ridenimai vykdavo. Ir antra pramoga labai didelė, svarbi, tai supoklės. Būdavo būtinai supamasi ir irgi kaimo jaunimas įsitaisydavo tarp 2 medžių, labai aukštai tas supoklės ir ten jau suaugėliai supdavosi jaunimas paprastai. O mums vaikams pakabindavo, jeigu šalta, jeigu ankstyvos Velykos pakabinda po balkių namie, o jeigu šilta, tai lauke. Arba ten jaunimas, jeigu ten šalta kažkoks blogas oras, tai daržiniai, daržinės jau būdavo tuščios pavasarį, ten gali supoklės kabinti tada. Ir būdavo porom supasi, nu, tie, kurie jau žada, nes po Velykų ir vestuvių daug atsiranda, kurie tuokti žada ir būna taip, kad net ir nukrenta ir susižeidžia ir užsimuša net. Bet būdavo garbės reikalas įsisupti kuo aukščiau. Ir o tokių būdavo rizikuodavo tos ir merginos lipdavo ir visaip ten baigdavosi. Kitos tik žiūrėdavo iš apačios. Mes vaikai irgi tik žiūrėdavom, kaip tie jaunimai skraido labai jaunimas aukštai su tom supoklėm. Taigi ir nereikia pamiršti, kad tą margutį pašventintą, kaip atsineši iš bažnyčios, nu pirmiausia ir pašlaksto stalą, šventintų vandenius ir vanduo parneštas būna ir savo tuos vaikus net ir neša ir iš šulinį to vandens įlašina ir gyvulėlių tvartus apšlaksto, visus pastatus apeina su tuo švesto vandeniu. Nu, paragauna to švesto vandens, tada margutį, paprastai patį gražiausią, dalina į tiek dalių, kiek šeimos narių sėdė. Kaip plotkelės per kučias dalinasi, taip tą margutį, kad nu, šeima būtų vieninga, draugiška, sutartų viską. O kitur pas mus, pavyzdžiui, Dzūkijoje taip nebūdavo, bet mes eidavom mušynin, kas kieno stipresnis margutis. Stengdavomės įsirinkti kuo stipriausia, turėjom tam tikrus ženklus, požymius, kuris margutis stiprus. Nes jeigu tavo margutis nugali kitus margučius, tai jau tau labai seksis tais metais. Bet pas mus buvo toks paprotys, kad reiškia, jeigu tu pasiklysti gyvenime, arba tiesioginė prasme, kad kažkur nežinai, kur nueiti Briuselio gatvėm, ar perkeltinė prasme, kad tau kažkokia situacija neaiški, tu turi nurimti, prisiminti, su kuo tu valgiai, daužėsi pirmą margutį. Ir kada tu nurimsti, kada tu prisimeni, aha, su sesė, su mama, su tėčiu. Ir tau atsisuka galva, tu žinai, kur eit, tu žinai, ką veikt.
Tai irgi labai gražu, bet čia psichologiškai paaiškinam. Tai reiškia, tu prisimeni tą gražų šviesų, tokį saulėtą rytą, kada ten pati saulė Velykų rytą sukasi ir šoka danguje. Ir varpai visi miesto bažnyčių daužosi, sklinda muzika gražiausia, tu grįžti iš tom pakilime ir susėdi su artimiausiais žmonėmis už stalo. Ir štai tu prisimeni tą situaciją, grįžti į ją ir tau viskas gerai pasidaro ir aišku.